le ponga, yo no sé, por eso la traje aquí. Regálame clorexidina, huele la. I put one stitch. One stitch. Sveiki atvykę į visišką surfintojų rojų Nikaragvoje, tai miestelį Popojo. Nepasakyčiau, kad tai klasikinis miestas, nes čia galite labiau pamatyti daug skirtingų viešbučių susitelkusių ties pakrantę. Bet kamgi svarbus tas miestas, kai visi čia atkeliauja vien dėl surfinimo. Iškart pasakysiu, jeigu neplanuojate surfinti, šis miestas jums neaktualus ir tikriausiai pasirodys nuobodus, nes daugiau čia nėra ką veikti. Tačiau jeigu surfinate, šis miestas yra absoliučiai tobulas jums, nes vien aplink patį Popojo miestą yra daugiau negu 10 skirtingų surfinimo spotų. Čia matote vieną iš pačių populiariausių spotų, tai yra Beginners Bay. Ir čia bangos dažniausiai būna apie 1,5 metro, bet reikia žiūrėti pagal situaciją, būna tiek mažesnės, tiek didesnės. Dėl to ši vieta ir pritraukia daugiausiai žmonių. Tai trumpai apie Beginners Bay. Ką jums reikėtų žinoti, kad šiaip iš tikrųjų priklauso nuo dienos, bet Beginners Bay net nėra jau toks ir Beginners Bay, nes bent jau kaip vakar surfinau, tai situacija buvo tokia komplikuota net ir man, nors aš turiu šiokią tokią patirtį. Tai nepasiraukite ant šito dalyko ir ką tikrai pastebėjau, kad Popojo miestas visgi yra labiau skirtas pažengusiems surferiam. Ir gal net taip, sakyčiau, stipriai pažengusiems. Nes, sakau, pats tas Beginners Bay man vakar sukėlė šiokių tokių iššūkių. Kadangi Popojo miestas pritraukia labiau jau patyrusius surferius, dauguma jų atvyksta jau su savo lentomis. Tačiau jeigu tokios neturite, nesijaudinkite, nes būtent Beginners Bay ją galėsite išsinuomoti. Jei gerai prisimenu, tai Beginners Bay lentos nuoma 2 valandom yra $10, o visai parai $15. Tačiau šios lentos nėra su draudimu, tai jeigu kažką padarysit, teks susimokėti. Na, o dabar pašnekame apie 2 pagrindinius viešbučius, kuriuos dažniausiai renkasi keliautojai. Vienas iš jų yra Amahula Surf House ir kitas iš jų yra Tukasa Surf House. Teko apsilankyti abiejuose viešbučiuose, dėl to galiu palyginti. Amahulas didžiausias pliusas yra tai, kad viešbutis yra įsikūręs ant vandenyno kranto ir iš esmės visus pagrindinius surfinimo spotus galima pasiekti vos per kelias minutės pėsčiomis. Tačiau, kad ir kaip gražiai atrodo viešbučio nuotraukos, vis dėlto Amahula neturėjo 2 dalykų, tai baseino ir virtuvėlės. O patikėkite, Popojaus mieste maistas yra dar brangesnis negu visur kitur, taigi virtuvėlė yra tiesiog būtina. Taigi apžvelkime Tukasa Surf House. Ir kai aš pasakysiu tai, kad man visi žmonės sakė, kad tai yra geriausias ir gražiausias jų matytas hostelis viešbutis, tai jie tikrai nemelavo. Eikime prie esmės. Viena nakvynė bendrabutinio tipo kambaryje kainuoja €27. Šis viešbutis žinoma, kad siūlo ir 2-viečius kambarius, tačiau jų kaina yra gan didelė. Tai yra €100 už naktį. Bet kaip ir sakiau, mano manymu ši vieta yra verta visų tų pinigų ir dar neužmiršiu paminėti, kad į šią kainą yra įtraukti ir labai skanūs pusryčiai. Mane nustebino, kiek daug žalumos yra šio viešbučio teritorijoje ir kaip gerai išnaudotos erdvės. Viešbutyje galėsite išsinuomoti banglentę ar motorolerį, taip pat galėsite užsisakyti surf tripą, gauti rankšluostį ir apskritai viešbučio stafas pasirūpins viskuom, kuom tik reikia. Internetas čia tikrai gan geras, tai jeigu negalite degintis prie baseino ir jums reikia dirbti, tai galite užsukti į šią bendrą coworkingo vietą ir padirbėti keletą valandų. Dar man labai patiko, kad be surfinimo ir deginimosi viešbutis kiekvieną dieną organizuodavo vis kitokias veiklas mums. Tai pavyzdžiui, vieną iš dienų mes turėjome nemokamą jogą, kitą dieną turėjome maisto gaminimo pamoką. Taip, ji kainavo gal $15, bet tikrai vertėjo, nes tiesiog pats gaminimo procesas buvo labai smagus ir mes praleidome labai gerą laiką, o tuo pačiu ir paragavome vietinio maisto. Na, kadangi esame Centrinėje Amerikoje ir žinoma, kad visiems labai patinka šokti, tai dar vienas nemokamas dalykas, kurį organizavo šis viešbutis, tai buvo salsa vakaras.
Na, o kur dar tinklinio turnyrai, filmų žiūrėjimai ir begalės nuostabių saulėlydžių. Net nežinau, ar per video pavyksta perduoti tą nuostabų jausmą, kurį pajaučiau Popojo mieste Nikaragvoje, bet galiu pasakyti tik tiek, kad dauguma žmonių, kurie atvyko į Popojo miestą gal 2-3 dienom, prasitęsė savo kelionę čia iki savaitės ar net 2. Aš į Nikaragvą atkeliavau būtent per lietingąjį sezoną, bet iškart noriu įspėti jūs, kad lietingasis sezonas nėra toks baisus, kaip jums gali pasirodyti. Aš keliavau Liepos mėnesį, kas jau skaitosi kaip ir lietingojo sezono vidurys, tačiau, kaip ir sakiau, nereikia bijoti to lietaus, nes dažniausiai lydavo arba naktį, arba po pietų, bet ir tai tas lietus būdavo tiesiog trumpas ir labai stiprus. Vienintelės lietaus sukeltos problemos tai buvo tik tai su pravažiavimu, nes Nikaragvoje keliai, sakyčiau, jie tikrai yra siaubingi, tai jeigu netyčia keletą naktų iš eilės lijo, tai jau tikrai niekur pėstute nepraeisite ir teks nebent važiuoti ir tai klausimas, ar jūsų mašina pravažiuos. Taigi Nikaragva turi tik 2 sezonus – sausai, kuris tęsiasi nuo gruodžio iki balandžio ir lietingai, kuris tęsiasi nuo gegužės iki lapkričio. Jei norite tiesiog pamatyti Nikaragvą, žinoma, kad geriau rinktis sausai sezoną, bet jeigu keliaujate čia dėl surfinimo, tai faktas, kad turite rinktis lietingąjį sezoną. Nes būtent lietingojo sezono metu bangos yra didesnės, stipresnės ir pastovesnės. Kalbant apie oro temperatūrą tada, kai keliavau aš, tai Liepos mėnesį jį siekia apie 32 laipsnius karščio, o tuo tarpu vandens temperatūra buvo taip pat apie 28 laipsnius. Taigi tikrai neverta apsigauti dėl lietingojo sezono, nes patikėkit manim, jums tikrai pavyks ne tik pasišildyti, bet ir pasideginti, nes dienos metu UV indeksas siekia net 12. O taip pat video dabar matote vieną iš pačių populiariausių vietų saulėlydžio stebėjimui, tai yra Finka restoranas, ar kitaip tariant baras, o prieš jį galima rasti ir labai populiarų surfinimo spotą, dėje, bet jis yra skirtas tik labai pažengusiam ir gal net sakyčiau profesionalam, nes bangos čia dažniausiai būna labai didelės ir stiprios. Bet net jeigu patys ir nesurfinate, rekomenduočiau šią vietą vien dėl saulėlydžio stebėjimų. Deja, bangos nepasitaikydavo visiškai kiekvieną dieną, dėl to man labai patiko pats tas faktas, kad Tukasa Surf House organizuodavo surfinimo tripus į kitus paplūdimius. Šis surf tripas nėra toks jau pigus malonumas, nes vien kelionė automobiliu ir tada dar motorinė valtimi mums kainavo $40. Na ir dar nepamirškime 15 ar $20 už surfo lentos nuomą. Tačiau surf tripai turi ir savų pliusų. Vienas iš pagrindinių yra tai, kad kadangi iki to surfinimo spoto reikia keliauti būtent motorinę valtimi, žinai, kad toje vietoje nebus daug surfintojų. Ir būtent tą dieną aš atradau savo patį mėgstamiausią surfinimo spotą, kurį jie vadino Lance's Left. Deja, žemėlapyje niekaip negalėjau rasti šios vietos, tačiau jums galiu parodyti būtent tą paplūdimį, į kurį atvykę ir jūs galėtumėte išsinuomoti motorinę valtį ir paprašyti, kad jūs nuplukdintų į Lance's Left. Na, o dabar pabandysiu atsakyti į klausimą, kodėlgi tai buvo mano pati mėgstamiausia surfinimo vieta. Pirmas labai paprastas dalykas, kad tai buvo labai ilga į kairę pusę einanti banga. Antras dalykas, kaip ir sakiau, gal šis spotas yra gan slaptas, bet jame buvo tik mūsų laivelis, tai reiškia, kad toje vietoje surfino tik gal kokie 8 žmonės. Na ir paskutinysis dalykas buvo tas, kad šios bangos buvo labai didelės, bet storos ir lėtos. Tai iš esmės mano pačios mėgstamiausios. Kad ir kokios lėtos bangos bebūtų, tačiau mes neapsėjome be incidento. Deja, bet surfinimo metu viena amerikietė prasikirto galvą su savo surfinimo lenta ir mums teko keliauti į ligoninę, kurioje jai prireikė 3 siūlių. Mes visi žiauriai išsigandom, nes kai tik ji išniro, tai iš žaizdos pasipylė labai daug kraujo ir viskas tiesiog tiško jai ant veido, bet kažkaip Aleksis viską priėmė ganėtinai drąsiai, tai net po šito įvykio ji tik trumpam grįžo į motorinę valtį, prasivalė žaizdą ir toliau grįžo surfinti. Ir tada tik jau po surfinimo mes keliavome tiesiai į ligoninę, kur jai tą žaizdą susiuvo.
Šiaip net ir dabar žiūrinėdama nuotraukas ir montuodama šį video prisimenu, kaip gerai jaučiausi Nikaragvoje ir tiesiog labai džiaugiuosi, kad nepaklausiau visų tų žmonių, kurie man tiesiog sakė, kad Nikaragvoje nėra nieko gero ir neverta ten keliauti. Tai žinokit, verta ir net labai, ir kaip dabar prisimenu, kai sėdėjau lėktuve ir jau turėjau keliauti į Peru, bet iš tikrųjų žymiai labiau norėjau dar likti bent keliom savaitėm Nikaragvoje. Tai va, taip greit ir prabėgo tos 3 savaitės, per kurias Nikaragvoje aplankiau Leono miestą, aplankiau Ometepės salą, San Juan del Sur ir Popojo miestą. Tai tikrai šios 4 miestus galėčiau rekomenduoti bet kuriam keliautojam norinčiam pamatyti Nikaragvą ir tik palinkėsiu jums to, kad mažiau klausykit kitų žmonių ir jeigu tikrai jaučiat ir norit nukeliauti į tą šalį, tiesiog imkit ir nukeliaukit. Na ką, mėlyjei, mano kelionė Nikaragvoje buvo nereali. Ir dabar aš esu pasiruošus keliauti į Peru. Tai, mėlyjei, jeigu netyčia skristi su avianka, tai žinokit, kad žiauriai čardžino už rankinio bagažo matmenų netitikimą. Dažniausiai čardžino apie $130. Tai susikraukit gerai ir paskui melskitės, kad netyčia nebūtų ne per daug. Šiaip negaliu patikėti, kad aš išskrendu iš Nikaragvos. Tai pirmas dalykas, geras dalykas, ką aš padariau, kad aš pasirinkau keliauti ne 2 savaitės, o 3, nes šiaip pirmiausiai planas buvo keliauti tik 2 savaitės, tai ačiū Dievui, kad aš prasilginau šitą kelionę, nes manau, kad man netgi trūko dar 1 savaitės iki tokio tobulo periodo keliavimui Nikaragvoje. Tai va, nežinau, žiauriai patiko, aš nežinau, jūs jau turėjot matyti iš to, ką kėliau ir kaip jaučiausi ir kaip atrodžiau visos kelionės metu, tai manau, kad dar kažkada sugrįšiu. Tai tik dar norėjau priminti, kad iš visų mano kelionių galite rasti specialiai sukurtus savarankiško keliavimo gidus ir juos galite rasti mano elektroninėje svetainėje www.spalvotampasauliui.lt. Taip pat ten galite rasti naudingų blogo įrašų apie, nežinau, saugumo taisyklės, apie solo keliavimo kažkokius ypatumus ir šiaip apie viską, ką reikia žinoti ne tik solo keliautojam, bet ir apskritai visiems keliautojam, kurie mėgsta savo keliones planuoti savarankiškai.